senojoje Klaipėdos Neptūno namų aikštelėje prisėdome pasikalbėti su dar viena LKL super legenda. Tai lygos blokų karalius Eurelijus Žukauskas. Žukis LKL sužaidė beveik 300 rungtynių, per kurias blokavo 765 metimus. Panašu, kad šioje kategorijoje Klaipėdos milžinas įsitvirtino amžiams. Iš dabar rungtyniaujančių žaidėjų pagal blokus lyderiauja Lietkabelio vidurio puolėjas Vaidas Čepukaitis, bet jį nuo Žukausko skiria beveik 500 blokų. Nu ką, Čepukaičiui dar yra laiko pagerinti. Jeigu žais iki 50 metų, gal pagerins. Kai buvom rinktiniai, tai gavau vartininko tenais pravardę ir už tos blokavimus. O iš tikrųjų, va čia ir, man atrodo, 11 blokų jis padaręs per rungtynės. Nu, paskui jau jie tenais, tie varžovai, jau neina po krepšių, jau į tą mėlyną aikštelį. Baimė yra ir mesti iš krepšių. 99-aisiais Žukauskas tapo ir LKL oro karaliumi, kai įkrovė net į 3,5 metrų aukščio krepšį. Tiesa, vėliau šį rekordą perspjovė Robertas Jeftokas. Kažkaip nesiruošiau aš tam konkursui, bet dėjau, bet paskiau kažkaip po tų varžybų, tai negalėjau rankų pakelti šintų vietų, nes ten reikėjo atsispirti, bet kaip priejau prie krepšinio, pažiūrėjau, koks aukštis, tai taip nejaukų pasidarė, nejaukas šitokiai dėjau. O vėliau karjeroj dar bandyt pagerinti ir pakartoti šitą rezultatą? Nu ne, nebandžiau, nes Jeftokas šukliukas toks atsirado, šoka jaunas. Po stulbinamo pasirodymo Neptūne, Žukauską pasikvietė Kauno Žalgiris, su kuriuo jau netruku žaidėjas laimėjo Eurolygą. Puikius rezultatus demonstravusi Žukausku, puolė domėtis garsiausi Europos klubai. Po Žalgirio kvietė mane Panathinaikos, labai domėjusi Panathinaikosas. Ir aš ten bendravau su jais, nu daugiau agentas gal bendravo ir paskui aš dar, bet tenais tokius žodžius ištarė, sako, jeigu tu atvažiuosi Panathinaikos, čia žinai, tu turi žinoti, kad mes negalim pralošti niekada, žinai, nu toksai kažkoks, negalim pralošti, tai toksai biškai sudrebino, išgazdino, netgi ten mes negalim pralošti, čia mes visą laiką pirmi turim būti, tenai, žinai, tokie reikalavimai, toks biškai gal išgazdino, bet galvoju, kad visai būtų neblogai buvo Panathinaikos. Žukauskas siejamas ir su skambiausiomis Lietuvos rinktinės pergalėmis. Jis turi net 2 olimpinius medalius ir Europos čempionato auksą. Beje, būtent su Žukausku Lietuvos rinktinė Atenų olimpinėse žaidynėse pirmą ir vienintelį kartą įkrėtė į kailį NBA svajonių komandai. Žukis pasižymėjo ne tik 11 taškų, bet ir 3 taškių per Timą Dankaną. Prisiminti malonu jį, nes Dankanas mečiausi ir netgi šoko blokuoti. Ir taip, kai įkrito, tai nuleido rankas. Tai man atrodo, su to tritaškiu mes tenais ir pasitikėjimu įgavom, ką galim laimėti. Taip, jo, jiem rankas nusivyra, jeigu galvoja, jeigu ne, aš pataikau tritaškį iš kur. Tai gal tokie jiem iš karto kaip per veidą davint. Šiaip daug tritaškių nemesdavo, nors gal kartais pataikydavo nemažai. Stulbinanti Žukausko karjera savo į Zenitą pasiekė 2005-aisiais, kai puikios sportinės formos vidurio puolėją pasikvietė legendinis Pirėjo Olympiakos. Deja, niekas negalėjo įtarti, kad tuo metu geriausia Lietuvos centras taiga sustabdys žvėriškai sunki trauma, kuri Žukio karjeros kompasą per akimirką pakreipė priešingą linkmę. Gal buvau tada geriausias formos per visą savo karjerą. Ir labai, nu, taip neblogai atrodžiau, treniruočiau ten vietinėse varžybose. Ir kaip tik turėjau iš 3 dienų prasidėti Eurolygą, turėjau pasitikėjimą, buvau sutvirtėjęs fiziškai. Ir nelemta trauma tokia. Mes norėjo centras, aš iššokau aukštai, blokuoti ir jis nemetė. Ir krizdamas jis palindo, nu, aš kai kritau, palindo po manęs. Ir aš kritau taip ir galvojau, kad jeigu padėsiu ranką, riešas tikrai lūš. Bet galvoju, gal taip nukrisiu, bet man užveržė petį ir nutrūko 3 raišiai, vienas įplyšo ir rankos iš vis negalėjau pakelti. Toks atrodo ir norėtum kažką padėti, ir tokioje formoje būdamas geroje buvęs, o dabar sėdi ant suolo ir rankos negali pakelti ir nežinai, kas tau bus ateity. Tai nerimas, neviltis tūkstant. Po viso sezono reabilitacijos Žukauskas grįžo į Lietuvą, kur pasirašė sutartį su Lietuvos rytu.
Čia krepšininkas tikėjosi atgauti pasitikėjimą savimi ir sportinę formą. Vis dėlto dabar jis šį sprendimą vadina klaida. Per treniruotės gal matėsi, kad man ta ranka gal truputėlį irgi trukdo, bet aš atrodo normaliai jaučiausi. Bet jeigu neleidžia žaisti, tai tu neparodysi, kaip tu gali žaisti. Jūs jautėt, kad galėjo tuo metu dar žaisti? Taip, galėjau, bet ne po 40 minučių gal, bet nors po ten LKL žaidė 20 taškų, 30 taškų pirmaujai, manęs neleidžia žaisti, nors žinai, man į formą įeit ar ką. Tai irgi buvo keista, tenais aš netgi buvau Lietuvos ryto spaudai pasakęs, kad vežiojas kaip atsarginį ratą. Paskui atėjus Magus Zagadinas, tai jau, tas jau ne mano treneris, tas yra jau jaunimo treneris, kuris man jau nebereikia tenais 3 valandas lakstyti treniruočių metu ir iš vis nežaisti, išeiginių neturėti. Aurelijus Žukauskas savo trofėjų kolekcijos gali net pat sau pavydėti. Tiesa, vieno medalio, kaip ir spėjo mūsų kūrybinė grupė, jis labai pasigenda. Jo, pataikėt. Tai buvo olimpiada Graikijoje, kai mes laimėjom prieš NBA komandą, amerikiečius, ir pralošėm prieš italus. Ot mes turėjom šansą iškovoti auksą. Italai paskui patys sakė, kad nesitikėjo, kad prieš mumis gali laimėti. Ir tada, atsimenu, žiūrėjom apdovanojimus su vyrais, dar Jasikevičius buvo ir per televizorių rodė, tai čia nedašarai ištriško visiems. Tada ot mes turėjom didelį potencialą laimėti ir labai, labai nepasisekė. Prieš 20 metų Klaipėdos Neptūną palikęs Aurelijus Žukauskas neslėpė. Gaila, kad karjeros nepavyko baigti gimtajame mieste. Paskutinį sezoną Klaipėdos Neptūne legendinis vidurio polėjas dar būtų sužaidęs, bet sveikata jau turėjo kitą nuomonę. Kvietė į Neptūną, bet man buvo kelio trauma. Aš buvau tenais su menisku buvo ir kažkaip. Aš netgi buvau atėjęs treniruotėj ir visai ten sakė. Neblogai atrodo, galėtum žaisti, bet man su keliu buvo problema ir kažkaip nesinorėjo užbaigti kažkaip taip dugne dėl kelio traumos. Dabar galbūt truputėlį gaila, tai gal ten būčiau daug nežaidęs, bet tai būčiau tokia emociškai gal geriau jautęs, kad pradėjau Neptūnę ir užbaigiau. Dabar taip, įsijungi Facebooką ir palaikini LKL.